Visų savo pašnekovų prašau pagalbos su pavadinimu. Bus kažkas brūkšnelis Andrius. Oho, čia bus sunku. Kuo liktų blogesnių žmonių pasaulyje? Kad kuo mažiau liktų blogesnių žmonių pasaulyje. Aha. O jūs geras žmogus? Nu ką, žinau, lyg tai toks nori būti teisingas. Koks jūsų vardas? Andrius. Kiek metų? 42. Iš kur esat? Iš Jurbarko. Kaip atrodė jūsų ankstyvoji vaikystė? Kaip save prisimenat kaip vaiką? Daug sportuodavau, daug bėgiodavau, žvejodavau, krepšinį žaisdavau. Santykiai su tėvais, kaip prisimenat savo tėvus Nu, vaikystėje? tėvą prisimenu, mato tos skyrybos kažkaip buvo, tas kažkoks patėvis atsirado. O kiek buvo metų, kai tėvai išsiskyrė? Aš žinokit, jaunas 3 metukų ar kiek buvo. Kaip prisimenat savo santykius su patėviu, su mama? Jau žinokit, jau jaučiau, kad kažkoks ne tas, nors irgi buvo, atrodo, tėvelis tamsiaplaukis, aš šviesiaplaukis, žinai, buvau, bet kažkas jau ne tai buvo. Kaip savo mamą prisimenat vaikystėje? Nu, mama, žinokit, dar nebuvo mokytoja, važiuodavo į Šiaulius mokytis, pedagoginiam. Sesių brolių turėjot? Tai vot, kad turiu iš patėvio pusės seserį, vot kas yra blogai, nu kai neblogai, bet nu jie grįžta ir tėvelis dar, nu, brolių turiu. Tėveliu vadinat patėvį? Ne, tikrą tėtį. Tikrą, ne? Mokyklą kur lankėt, kokią miestę? Jurbarke, Naujamiesčio vidurinė mokykla. Ten ir baigėt mokyklą? Nu, žinokit, paskui aš po mokslų biškį 9 baigiau, buvau stojęs į aukštą žemės ūkio mokyklą. Nenuvažiavau mandatinę, nu, žinai, vasarą reikėjo nuvažiuoti, nenuvažiavau, tai nepriėmė manęs turbūt. O paskui, kai buvo, aš iki 11 pasimokiau, aš jau pailsėti po mokslų, galvojau vakarinė mokykla yra, pasibaigsiu tą vakarinę. Žinokit, į armiją mane paėmė, tai sakau, mokslų nebaigus tiksi, aš į tą armiją, sako, tiksi, įsivaizduoju mane į armiją. Nu, kariuomenė mokomajam pulke labai daug visokių sportų būdavo, daug reikiuočių, nespėdom net laiškus parašyti, laišką reikia atsimti, reikia kažkokį eilėraštį deklamuoti. Kiek metų prabuvot kariuomeniai? Lygiai metus, lapkričio 5, tai jau kitais metais lapkričio 5 išėjau. Pavyzdžiui, armija, kai mane im, sako, tu galėjai, žinai. Tai sakau, kaip supras, nu sako, rinkis, bet sako, eik su vyriškiais, aš galvoju, nu, tą moterį nepanašus, kokie čia su vyriškėjimai. Tada nusakau, einu, po kariuomenys. Nu tai ką, po kariuomenės veiksiu, va, dukra gimė 21 metų, kai buvau, nes, pavyzdžiui, žmona 2 metais jaunesnė, nu nenori, laukiam pilnametystį, žinai. Nu tai va, gimė dukra ir aš dirbau daug statybose, po užsienis tų pinigų buvo ir 28 skaityti, ne, tai kiek man čia buvo, 31 aš papuoliau. Nu, tai. Kur papuolė? Nu į tą Rokiškį. Papasakokit, kas per situaciją įvyko gyvenime, kad pakliuvote tą Rokiškį? Nu tai va, sudaviau 5 smūgius moters prievartautojui, pas tėvą, kad buvo užėjęs ir jis mirė. Pasakė, vienas buvo iš įkalinimų įstaigos ir jis pasakė, kad sako, kalėjime jisai, nu, kai tuos gaidžiais vadina, žinot, nu. Tai sako, jis mano gaidys buvo, nu mes. Jau jis pats gulas į lovą, kad nesumušta, šiam gulinčiam sudaviau ir mirė. Mirė, tai. Ir nukaltas buvo? Jo, nu tai paėmė kaip liudininkais buvo da tokia moteris, paėmė liudininkai, suprantat, ir skambino draugui. Sakau, Antanai, kur randatės, jis kartu buvo mes 3, užėjom iš kitų draugų, žinai, ir pas tėvuką. Tai sako, aš jau prie policijos dirbau, ką jau supratau, kai jis policijai, žinai, tik nenorėjai sakyti, jau prie policijos, sako, dirba jau jį pirmą pagavo, bet aš nei 3 mėnesių sulaikymo sankcijos neturiu, nes sako, rašykis policijai, žinai, sakau, nesirašysiu, vežk į teismą, sako, atostogauju, sakau, aš nesirašau, žinau, antrankius uždėjo ir išvežė. Tai išvežė iš pradžių Tauragės KPZ, paskui mane jau darbo gale neteka dieną, o žiemą 17:00 į Šakių KPZ, žinai, paskui užmiegu penktadienis lyg buvo, atsikeliu, laikrodžių neturiu, o žiemą, žinau, 16:30 tamsu ir 04:30 tas pats tamsu, žinai, kai laikrodžių žiemą. Pradėjau nesusigaudyti, tai šeštadienis, sekmadienis, žinai, galva susisuku, tai paskui toks, supranti, tualetas braila ir toks metalinė juosta, kampuotis uždėta, žinai, aš galvoju, duosiu su nosim, nosis suluškai atrodo, jeigu liksiu gyva, žinai, galvoju, nu tai kai su tą nosim. Tai biški galva, žinai, pach ir apsisukau, kai vilkiuką, žinai, ir nukritau, tas kraujas bėga, iškvieti greitai, žinai, tai man susiuvo tą galvą vėl atgal. Tai supranti, jau te pradėjau daugiau šūkaut, tai atvažiuoja tas konvojos viršininkas iš ir buvo, Jėzau, Andriau, dabar tik sekmadienis, jau naktis, žinai, nu irgi nesusigaudau, bet jau tamsu. Tai mane į Lukiškes, į psichiatrinę.
O kodėl iš karto į psichiatrinę? Tai va, dėl to, kad O kodėl susižalojot? Dėl to, kad pradėjau nesusigaudyti, ar diena, ar naktis laikrodžių nėra ir, o ten reikia gal klaus, žinai, tų prižiūrėtų, kiek valandų, ką te šūkau, žinai, pasiklaus. Jei eina valgyti, tik paduoda, žinai, ir staigiai išeina. Bet aš paskui, žinok, iš tų pažįstus psichiatrinės, paskui mane po Šiaulių tardymų izoliatorių ir po Kauno tardymų izoliatorių vežioju, žinai. Kiek laiko truko tas visas vežimas? 2 metus kažkur vežioju etapais. O tu per tuos metus jau jūs buvot nuteistas, nenuteistas? Ne, nenuteistas, atseit veda tardyti, bet jie nieko netardo. Paguldant tų narų, kai gali vaikščiot, gali ką, bet netardo, bet savijauta tai nekokia. O paskui mane, tai į tą Rokiškį, O kaip nusprendė, kad į Rokiškį? Tai aš nežinau, siūlus, va tada Lukiškyse išėmė, žinai. Ir dar taip pasiliečiu galvą, o sako, išimam. Sakau, dalyk yra, su žilka, žinai. Tai ištraukiu tas žilkas, tada aš nežinau, dabar aš tiksliai neatsiminsiu, bet tai jau paskui jau jie mane Šiaulių tardymų izoliatorių. Da irgi iš ventiliacijos balsai, supranti, yra tokia, kaip ir ką, žinau, tokie žmonės, žinai, kur irgi balsą gali paskleisti iš tos. Atrodo, reiks eiti prieš visą tardymų izoliatorių, mušti Šiaulių tą pirmą aukštą, žinai, duris daužo, bet pas klaipėdiečių, pas šiauliečių buvau. Sako, jei dabėgs iki mūsų, žinai, įsileisim, jei dabėgs iki mūsų įsileisim, te klaipėdiečiai, šiauliečiai, kiti nelabai pažinojo. Už Jurbarkų mažai, kai sėdinčių, žinai, tų kamerose, žinai, tai nėra. Tai supranti, toks kaip patarimas iš ventiliacijos, bet jau normalus balsas, žinai. Sako, tu turi tatuiruotę, sakau, turiu, sako, bandyk susipjaustyti, žinai, tą tatuiruotę, sako, nieko nebus. Aš paėmiau skustuviuką, žinai, ne tai, kad susilaužyti, tai tik brūž per tą tatuiruotę, žinai, kai su skustuviuku nueina. Tai supranti, kraus, pradėjai bėgti iš karto apsauginis, atidarote tos kamerų durys, iš karto nusiramina, žinai, ir mane nuvedė siuva. Ko čia kažkokių bezabrazijų, gal iš ventiliacijos, žinai, aš žinau to žmogaus į vardą, į pavardę, iš palį balsą žinau, kas jis toks, žinai. Tai mane tuo siūlus ima, sakau, čia kažkokie tie atradimai. Tai aš pats paskui sakau, gal mane į tuos Rokiškius, sako, te gyvenimai kitokie. Tai sakau, tai ką čia, ir apleistos patalpos labai apleista Šiaulių tardymų izoliatorių. Ir jūs pats pasakėt, kad... Jo, sakau, vežtų mane iš čia kažkur kitur, žinai, iš tų tardymų izoliatorių, bet manęs iškart nenuvežė, tai vežioju į Kauną, į visų, vėl Šiaulių tardymų izoliatorius kokie 15 dienų, Kauno izoliatorius 10 dienų, tai mane porą metų taip etapais ir vežioju. Ir paskui galų galiai Rokiškį griežtam kažkiek prabuvau, sustiprinta reikia pereiti ir į bendrą. Iškart nepaleidžia iš griežtų namo, griežtekų tų. Pereini sustiprintai į bendrą, iš bendrų namo. Atseit biškį paruošia į gyvenimą, žinai, žmonės iš to bendrų. Kaip atrodė pirmas įspūdis atvažiavus į Rokiškį? Kaip, visai normaliai, te gražios sienos, gražios lovos, vinoliaumai, žinai, gražus, labai gražus patalpos, kaip gražus, ne tekai namuose, bet jau nepalygysiu Šiaulių tardymų izoliatorium ar Lukiškyse. Bet šiaip tai žmonės, žinokit, tik pabendrauti reikia su jais. Pavyzdžiui, papuolu pas tų klaipėdiečių, supranta, čia kitas žvaigždės įsitatiravęs, o žvaigždės reiškia, kad prieš policininkus negali klauptis, tai žinai, tai šnekuda, jie video žaidimus, o aš biškį turiu langas internetiniai mokymų kursai 9 akademinės valandas išklausė, žinai, tai patariau, kaip tą žaidimą, tai jiem į kitą lygį perėti. O tai sako, tu šaunuolis, tai žinai viską. Tai sako, mes pažiūrėsim, sako, kur tau papult, sako, iki 19, tai sako, vienas iš Šilutės yra, o Šilutė netoli Jurbarko, ten į 100 km nėra, žinai, kad iš mažesnių miestų tokie žmonės, suprantat. Tai va te ir papuoliau, bet jau te labai apleista, sienos tokios, tie tualetai jau tokie atsitup, žinai, jau nėra to. Jo, te labai apleista, o Rokiškį tai sutvarkyta gan neblogai ir visi korpusai. Pavyzdžiui, tenisą leidžiu griežtam palaužti pusę valandų, žinai, kiekvienam leistų, žinai, jeigu aš jau žaidžiau, jau manęs negali pasikviesti, bet kas nežaidi, o pavyzdžiui, jau bendram tu žaisti tą tenisą te stalų kiek nori. Jūs atvažiavote į Rokiškį, dar nieko diagnozuota nebuvo. Tai jau man tai diagnozuota jau buvo kaip žmogžudystė, jau buvo. O psichinis sutrikimas? O lyga jau paskui jau te aš nežinau, nei mane kvietėsi, nei ką, bet jau nustatė tą paranoidinį šizofreniją. Tai aš iš vis nesupratau, dėl ko man jie skyri, suprantat, nesupratau iš vis dėl ko gali būti tokia, žinai, lyga. Kad daleiskim būtų te kokią, daleiskim išgirdau tą balsą iš ventiliacijos, žinau vardą pavardę tų žmogaus,
supranta, teka biški save pasižaloja ar kažką, žinai, bet iš niekur žmogus save, žinai, tai sakau, nežinau, nei valandų, tada, žinai, tai iš akių KPZ, penktadienį užmigau, atrodo gerai ir įsimiegojo, viską, žinai, ir atsikeliu nesusigaudo, ar rytas, ar vakaras ir žiema, suprantat. Nu, pasimečiau, žmogus be laikrodžių, žinai, dabar be telefonų būsi, be laiko, nežinosi, dar biški neapsiskaičiuoju tuo datų konkrečiai, žinai, pasimeti irgi pradedi jau ne taip jaustis. Jums pačiam tai atrodė teisinga diagnozė ar ne? Nu, žinokit, paskui aš domiuosi, žinot. Paklausiu, kas ta šizofrenija. Nu, tai sako, skaityk brašiulėlį, lankstinukas, kai vadina, žinai. Prirašyta tokių žodžių, kad aš nesu, nu, lietuviškai atrodo, suprantu, ar teme, nu, nei vienu žodžiu nesuprantu. Ir klausiu, tai kaip, sakau, suprast, paprastai žodžiai, sakau, aš nei vienu žodžiu. Tai sako, yra kažkokia gal tikimybė, kad tu balsus girdi. Nu, sakau, nu, negirdžiu, neaiškiai girdi, nu, žinot, kaip būna. Bet jūs tada tą vieną kartą tenais girdėjot ten tos balsus? Nu, tai iš ventiliacijos tai taip, bet tai aš žinau, kad tai yra tų blakių padėta, supranti, nu kaip, aš žinau jo vardą, pavardę, bet jis nei policininkas, nei ką. Ir čia toks buvo toks vienintelis kartas, kada girdėjot tuos balsus? Nu, tai supranti, vat, kai tas atrodo, aš nežinau, ar supykė, supranti, kas gali pykt, daleiskim į kalinimų įstaigai, daleiskim pyksta te kokie prievartautojai, supranti, daleiskim žino, kad aš moters prievartautojai nužudžiau ir tie moters prievartautojai bušavoja, žinai, kad mane išleistų, kad muštis man, žinai, nu, vat kaip buvo. Tai toks tas yra į Seimo balatiravusis, nu, tai supranti, aš jau balsą ir girdėjau. Nu, jis toks, nu, užspartavė, žinai, tai jisai man patarė iš tos ventiliacijos, nes jo balsas, nes aš girdėjau per televiziją, žinai, kai šneka, nu, sako, eina, noriu, tai, žinai, su vienu paskui būnu, o tu esi Šiauliuose. Jūs mačiut, žinai, nei veidą smūgiuot, kas tau, sakau, darosi, žinai, ir už stalų jie įsilenda į kampą, kad jų neįtų palie, žinai, ir tada jie pradeda šaršalą kelt. Mano brolis, sako, už išprievartavimą te sėdi, žinai, nu, va, jis pas mus atėjęs ir jis supykdo mane, kad, žinai, mane jau sumuš, nes tų prievartautojų daug tai kalinimų įstaigų. O kai diagnozavo, tai tada vaistai turbūt kažkokie neprasidėjo? Jo, halapridolas, lipaneksas, ciklodolas. Tas lipaneksas, žinau, gali ir geri migdomieji, bet labai migdo kokias 2 paras gal per stiprius. Bet šiaip jau nieko te per daug nesapnuoji, žinai. Ir iš viso Rokišky prabuvot kiek metų? Tai žinokit, aš iš viso negaliu pasakyti, sėdau 2011, nuo 1.17, išėjau 2021 gruodžio 16. Tie 10 metų Rokišky pakeitė jūs kaip nors ar ne? Labai daug skaičiau, nors dėmesys nuo vaistų blaškusi, va tada, kai parašiau anoniminį tą skundą, kad maisto kontrolė iškviestų, kad širdis džiaugiasi ant rytos tą maistą valgant, tada knyga eina. O šiaip mintys blaškusi, nu, matau, pavyzdžiui, krikštynus, dukros krikštyną, žinai, atrodo prieš akį, nu, taip, viena akim, žinai, skaitai knygą ir kita biški akį, va taip į šoną ir matosi nuotrauka krikštynus. Per tą visą laiką, per 10 metų su vaikais, su žmona bendraudavo? Jo, parašydavo, dukra nesleidžia telefonus turėti tiem, kas turi vaikų. Gydė jūs kažkaip ar ne? Nu va, tai vaistų duodavo ir visas gydymas. O ten psichoterapeutų, psichologų pagalbos? Tik komisijos, vaistai ir viskas. O komisijos jos tenais dažnai, kaip suprantu? Kas pusę metų komisija ar paleis namo, ar nepaleis, bet tai kai toks nusikaltimas, aš nesitikėjau greit išeiti. Ir šiaip dar nustebęs, dar iš tikrųjų, aš nežinau, kokia ta mirtis, gal kaulai nelūžo, kaip tai aš nežinau kaip, bet suprantat ir galvoju, kad gal netgi ir ilgiau galiu pabūti. Nes šiaip tai iš tikrųjų dar nėra, tai, nu, tiek daug. Kitas, pavyzdžiui, kai buvo irgi, va, tai suprantat irgi, viena mergina muždavo ją tėvas parėjęs prisigėręs ir mama tuo pačiu. Ir ta mamytė sako, ar tu, sako, mokyklai pažįsti kokį judrą berniuką, kuris muštis moka. Sako, mama, žinau, jis pasikvietė tas draugas, du žmonės. Ir aš, pavyzdžiui, judrus, bet manęs nekvietė, sako, vienas aš praturtėjus Audi nusipirksiu, nu, tą 100, žinai, tą ilgąją. O Jenzu, tai sako, iš kur, tai sako, pamatysit. Jie pasakė, kada tas tėvelis eis po darbų, žinai, jie beauklijant jį ir viskas. 3 sumušė. Ir žinokit, tada jie įsidavė, tai ta mergina nesėdo, sėdo į tą moteris, įsivaizduoji, vaja, na. O tas pats nusikaltimas, jūs, nežinau, gailėjotės dėl to, kaip jūs... Pavyzdžiui, dabar, pavyzdžiui, kai pagalvoju, aš dar geriau miegojau nei bet kada po to, nes, pavyzdžiui, yra tokie žmonės, jeigu dabar dukrelę auginu, mano dukreliai tas pats atsitiktų, tai čia, vaja, čia bet kas norėtų jam jau, net, nu koks, žmogus jau lėtas, vis tiek, jau tas net kepšteltų tokiam žmogui, aišku, tai kaip dukrelė, ji nenori su tavim būdą, leiskim,
nu. Vis dar bendrautų gražiai, gal aš noriu tau patikti, dar kažko, jie to nemoka. Jie griebia per prievartą. Po 10 metų buvo kažkuri eilinė komisija, kaip suprantu. Kas pusę metų vis komisijos. Ir ką jums nustatydavo? Nieko nenustatydavo, da tu negali išeiti. O vieną kartą, va, kai buvo, sako, jau tave paleis, žinai, ir va ta moteris ateina, žinai, visi sako, paleisim, nu jau sako, da ne. O sakau, šitą moterį žadėjau, žinai, paleis. Nu tai sako, ne, aš tau nieko, nu jie žino. Te, pavyzdžiui, visi direktoriai, nu jie man pasakė, sako, turėtų jau paleis, žinai, iš jų pasmeti. Nu į tą komisiją gali neiti jau te, žinai. Ir po 10 metų jums pasakė, jau, kad jau namo ruoškis. Nu tai nudžiugau, pasiskambino vat mamai, sako, irgi mama da gal sako, nelabai noriu pasimti, sakau, mama, dėl ko, nu tai matai, tada sesers gimtadienį, supranti, tai per tą gimtadienį gal atvažiuoti, bet tai pasimė mane namo. Ką galvojot, kad veiksit gyvenime? Vat? Nu ką, galvo, pavyzdžiui, turiu tas rankas statybose moko, pavyzdžiui, dirbau pas Panoramos tą direktorių, pas Valerijų Korakropolį projektavę, žinai, Valakampiuose, bet prieš visus tuos įvykius. Ir išėjus gyvenot pas mamą? Na jo, pas mamą, paskui va tas patėvis 3 mėnesius, kai pagyvenau, paskui iš tėvų išėjau gyventi, paskui iš tėvų. Ir supranti, kai buvo, šalia policininkas gyveno, žinai, radiją pasileisdavo tyliai, žinai, ir užuodė, kad rūkau, supranti. Taip, o kaip yra, aš kai statybininkas ir senai Krikšto tėvas yra razetys vienoje vietoje, pavyzdžiui, pas mane miegamajam ir pas jį miegamajam, ties tą pačią vietą, žinai, statosi vieną razetį pas jį, tai pas ir pas mane, bet elektra, daleiskim, nenaujo ir nenau manęs, kiekvienam asmeniška. Tai sako, tu dažnai, man atrodo, sako, rūkai, tai ką sakau, uždrausta balkonuose rūkyti, sakau, aš dažnai rūkau prie laiptinį, žinai, ką te vaikščiot. Tai sako, tu tik duris užsidaryk, žinai. Matyt, pamatė, kad aš gal sėdėjęs, paskui kažkokie, neina, būtam bute, žinai, iš vis pradėjau. Gal te, kiek suprantu informatikas, kai pats padeda, kokią, žinai, tą blakikę galima užrūkyti. Ar dirbot po Rokiškio kažkur, ar ne? Jo, dirbau Jurbarko karjerai. Visą vasarą. 767, Šiaulių banke turėjau sąskaitą, visus nuima. Nežinau, kam skambyti, keli antstoliai yra. Visus aš būčiau, sakau, datei, va, savo, į mamai, sakau, man atrodo, visą gyvenimą aš ten dirbsiu, žinai. Tai mama džiaugys, supranti, tai 3 mėnesius pradirbau, tik 200 gaunu, nedirbant 100, kem 3 gaunu. Tai žinau, visus kitus, ką padeda apie 600 su viršum, viską antstoliai nuimdavo Šiaulių banke ant kortelės. Tai 3 mėnesius pradirbau, sakau, tai ką čia? Tai va visą vasarą gyvenau pas Krikšto tėvų. Paskui mama sako, jau važiuok į globos namus, tai pradėjau iki Šliškės, man atrodo, papuoliu. Kaip atrodė tas gyvenimas globos namuose? Toks kažkoks kaip flygeris, senoviški pastatai, žinai. Labai mažos patalpos, tokios rudos grindys, žinai. Vienas tokį labai mėgdavau melstis ir radiją klausyti. Be radijos jam šokas būdavo, žmogus verkt pradeda. Kaip per visą šitą laiką šiaip jautėtės viduj su savim? Normaliai, žinokit, normaliai. Pradėjau nemėgti tokių žmonių, kurie, pavyzdžiui, bando te kažką išprievartau, kažką, tokią nepykantą didesnį atsirado. Kai sako kiti, ai tai čia ne mano kokią nukėlė, ai tai čia ne mano kokį nukėlė. Visi taip atidėlioja, žinai, o kad jų daugėja, tai čia faktas. Kaip įsivaizduojat gyvenimas toliau dėlio? Žinokit, neįsivaizduoju. O turit kažkokių norų, planų, kas galvoj? Nežinau, aš jų pavyzdžiui, nenori kažkaip baus, bet tai ką, žinau, aš nežinau, tokia pradėjau matyti po to visą tą agresiją ant jų dar labiausiai didėjų. Tokius žmonės eina savo, aš nežinau, nebūtinai kažką jiem, bet tai galėtų, pavyzdžiui, kai medikai kažkokį vaistą suleis, kad biškį kažką jam skaudėtų, tam prievartautojui. O kad nėra gal tokių medikų, kuris išdrįstų tuos vaistus, žinai, suleis, daleiskim, kokią koją skauda, ne tai, kad iš vis nepavaikščiotų, bet tai su kokiu ramentu duot pavaikščiot, kai jau jis nelystų prie tų merginų, žinai. A jam duoti kokią 8 kebabus per dieną, kad toks vaikščiotų, žinai, Kaip gyvenimas atrodys toliau? Žinau, neįsivaizduoju. O ko norėtumėt savo? Tai ką, norėda grįžti į tą šeimą. Dukrai rašinėjau, dabar dukra, kai saugo, žinai, pergyvena, dabar gal ženytis norės ar ką. Dar gal liko kažkiek pinigų, dar reikia stengti, žinai. O dabar ta diagnozė šizofrenijos, šiuo metu jūs kažkaip gydotės, yra kažkokia? Žinokit, gaunu ciklodolą, lipaneksą, ką mėgaučiau, ciklodolą žvalina kaip kava. O kaip jaučiatės? O jaučiuosi, kaip.
Jeigu tie migdomieji mane pamigdo, bet tai, pavyzdžiui, labai ilgai mėgausi, manau. Kaip įsivaizduoti, jūsų gyvenimas būtų atrodęs, jeigu nebūtų buvę to įvykio? Jeigu nebūtumėt susidūrę su tuo žmogum, nebūtumėt jo nužudę, kaip įsivaizduot būtų jūsų gyvenime? Kad būčiau dirbęs statybose, vat, pavyzdžiui, tėvo brolis, tas pirmas Lietuvos savanoris, dirbęs Islandijoje, įsivaizduoju, per 3 mėnesius 1 milijonas kronų. Irgi, žinai, aš atrodo, va, pavyzdžiui, prieš tą visą nusikaltimą, atrodo, pas mus miestelį tokių nėra, žinai, tų prievartautojų. O čia kažkaip matot, reiškia, Ačiū, Andriu. Ačiū jums labai.